yra gerų dalykų. Ir turim nacionalinio išmokimo. Tai sveiki visi, toliau tęsim neredaguotą pokalbius ir šiandien pabandysim būti tie pirmieji, kurie kalba apie ateinančius savivaldos rinkimus ir iš tikrųjų apie problemas, kurias reikia spręsti ir kurių nepavyko išspręsti šiom ir iki tol buvusiom komitetų, partijų ir kitom savivaldų tarybom. Ir tą progą pasikvietėm, kaip bebūtų keista, pažįstama viena mūsų, kuris yra tarybos narys, kalbu apie Varėną. Martina Katelina, sveiki Martinai. Sveiki, turbūt nedaug kas žino, kur ta Varėna. Nu, nenuvertinkim taip lietuvių, Varėna visi žino, kur yra, tasme, bent jau apie dzūkų, žinai, ten daug visko žino. Dzūkėje visi žino. Tai va, tai bandžiau aš pasižiūrėti, kokios yra tos problemos aplamai savivaldos lygmenyje, bet galvoju, kad neliskim į mano sugalvotą formato rėmą, pabandykim pačiūrėti iš tavo pusės. Kai, jeigu gerai suprantu, jau antri metai tarybos narys. Jau toje bus ir treti. Tai jau šis tas matosi, taip? Tai pasimatė ganėtinai net ir anksčiau, net nebūnant tarybos nariu, kaip viskas vyksta. Kai jau atėjau į tą vadinamą tikrą politiką, jau tą tikrą savivaldą, tai tada pamačiau, kad tos tikros savivaldos praktiškai kaip ir nėra. Yra tiesiog vienasmeniai sprendimai, kurių įtvirtinimai pasitelkiama ten įvairiais metodais tarybos dauguma. Supratau, nu, tai čia tos vadinamos kunigaikštysės, manau, dar prieisim prie jų. Tai jo. Tai o pats esi iš tų kraštų, žodžiu, kilęs žalas. Jo, ten aš kilimo grinai dzūkas esu. Supratau, tai žodžiu, nebus taip, kad Vilnietis kalba apie... Ne, apie... negrįžau į Varėną tam, kad ten būčiau tarybos nariu tiesiog. Na, visame, ten mano kraštai, mano gimtos vietos, tai tam buvo kaip ir logika dalyvautos rinkimuose, kad kažką gero gal padaryt, nors kol kas tai taip, nu, kukliai sekasi, sakyčiau. Gerai, tai gal paklausiu abstrakčiau pradžiai. Tai kokios Lietuvoje pagal dabartinį reglamentavimą yra savivaldos galimybės, funkcijos, ką jinai turėtų spręsti ir nu, matyt, prieisim per ko jinai nesprendžia? Šiaip jau savivaldos visos tos spręstinos problemos dažniausiai atsirima į patį tą mažiausią sluoksnį, tai yra į paprastą žmonių problemas. Ten netgi, aš galiu pasakyti, būna tokių projektų, kad tarp svarbių tikrai projektų mes gaunam projektą, kur mes turim tokį projektą, kur seniūnėje iškirto, tarkim, 4 kubus medienos, mes turim tarybą priimti sprendimą, kad tos 4 kubus medienos leisime mokyklai sudeginti. Tai įsivaizduokim, kokio siaurumo problema sprendžia ir būna aišku tokių kaip ugdymo tinklo pertvarka, kur yra uždaromos arba reorganizuojamos mokyklos, kas irgi paliečia ten nuo tolesnių gyventojų gyvenamas vietovės. Tai yra visokiausių tų problemų, bet tikrai savivaldos dažnai sprendžia visiškai ne politikų lygio problemas. Taip, visiškai ūkiniai klausimai, na kaip ir su ta mediena, tikrai yra jokinga, mes visuomet su kolegom pasijuokiam, sakom, nu va, pagaliau galim kažką iš tiesų padaryti, nes vat, ką mes galim, tai tik tais medieną perduoti. Nu, jūs dar, man atrodo, Europos Sąjungos pinigus įsisavinat irgi. Čia yra ir kita problema su tais Europos Sąjungos pinigais. Čia iš pradžių visi, kai tik tais tie europiniai pinigai prasidėjo, visi labai džiaugiasi ir puolė ten projektus rašyti, investuoti, vat, trinkelės kloti, tą trinkelę. Turit bokštą pas save? Pasistatė iš Europos Sąjungos pinigų? Ne vieną gal. Tai visi puolė į tuos pinigus, negalvodami, kad visa ta infrastruktūra, kurią sukuri už tuos pinigus, po to reikia išlaikyti. Tai vat ir dabar, kadangi jau vatu ir treti metai taryboje, šiuo metu, kadangi su opozicijoje, tai labai lengva kalbėti apie priimimus sprendimus, nes už juos nenešu kažkokios didelės atsakomybės, neša meras ir valdančioji dauguma, bet visuomet yra fokusuojamasi į tai, kad siekiama įgyvendinti kuo daugiau europinių projektų. Tai yra, kad įrengti kažkokią tą aikštelę, pastatyti kažkokį pastatą, ten kažkokį dar projektą įsukti. Galima ten visai bandyti argumentuoti, kad šitos projektus suka dėl to, kad čia yra puikiai reklama, galbūt per įvairius konkursus ten fiktyviai yra laimimos ten statybos dar gal kažkas. Gal fiktyviai? Ne, tai viskas suprantam. Šiskau, galima taip visai vartyti, bet esmė, kad šiemet, pavyzdžiui, mes turime biudžetą, vat kaip tik penktadienį priminėsim biudžetą. Sakinis klausimas, mano buvo, koks biudžetas varė. Jo, tai biudžetas jisai nėra didelis, kiekvienais metais jis beje vis didesnis, bet ką galiu pasakyti, mes turim tokį deficitą, kad dabar jau bus nesuplanuotos algos berods 2 mėnesiams. Tai reiškia, kad mes turim biudžetą ir mes žinom, kad metų jeigu mes turėsim surasti 2 mėnesių algoms visiems savivaldybės darbuotojams ir taip toliau.
Tai jeigu nepasakys, koks tas biudžetas? Tas 26 milijonai. O kaip tai atrodo tasme kitų savivaldybių, tasme Lietuvoje panašaus dydžio kontekste? Nu, ten nežinau, Trakai, Elektrėnai, ten kažkas. Čia šiaip yra sunku lyginti, nes skirtingos savivaldybės jos skirtingai tas pajamas gauna. Ta prasme šaltiniai tie patys, bet nu, mes žinom, kad didžioji dalis visuomet ateina iš GPM. Mhm. Tai yra gyventojų pajamų mokesčio. Tai reiškia priklauso nuo žmonių kiek taip, iš principo. Taip, kiek yra registruotų gyventojų. Pavyzdžiui, aš dirbu Vilniuje, šiuo metu dar studijuoju doktorantūroje, tai mano visos gaunamos pajamos, jos atitenka man, bet GPM'as naina Varėnai. Ne Vilniui, o Varėnai. Tai iš esmės manęs kaip darbuotojo Varėna nemato, bet gauna pajamas. Nu kaip tai, nemato, mato savivaldybė, taryboje. Taip, taryboje mato, bet kaip kažkokia samdomo darbuotojo įmonėje nemato, bet GPM'ą savivaldybė gauna. Tai yra labai daug tokių savivaldybių, kur žmonės tiesiog registruoti ir tenais atiteka tas rautas iš GPM'o. Tai pas mus kiekvienais metais sumažėja apie 300-400 gyventojų dėl natūralių priežasčių, tai yra gyventojų ta natūrali kaita, ir po kelias dešimt... Natūrali nika, sakyčiau, ne kaita. Jo, gal čia geresnis terminas, na, mintį visi suprantam. Ir, aišku, mes netenkam nemažai gyventojų dėl imigracijos. Tai yra, atvažiuoja daug mažiau negu išvažiuoja. Tai automatiškai, nu, mes suprantam, kad tas srautas kažkada sustos, nes visuomenė sensta. Tas, sakykime, pagrindinis šaltinis iš GPM'o, jisai sekt pradės, na ir tada susidursim su problemam, su kuo mes jau ir susidurėm, nes kiekvienais metais biudžeto deficitas vis didesnis. Galiu pasakyti tiek, kad mano gimtoji Merkinės seniūnijoje šiemet, tarkim, gatvių apšvietimui, labai elementariai, bet ūkinė problema, ką visi ir galvoja apie savivaldą, ūkinė problema gatvių apšvietimui, sumažinta finansavimas 7000 nuo pernai metų, kuomet Merkiniai dega kas antras šviestuvas. Tai dabar pagalvokim, o... Bus kas trečias. Exactly. Nu taip, atsupranti, kame esmė, kad mes negalim tiek fokusuotis į tuos projektus, kurie suryja ir mūsų dalį resursų, taip, ten investavimas, mūsų ta dalis yra 5-10 kartais 15% nuo bendros projekto sumos. Bet po to, kai mes jau viską pasidarom, tarkim, pasistatom kažkokį ten pastatą, kuriame vykdom kažkokią veiklą X, ne? Mes po to turim tą pastatą išlaikyti, veiklų vykdymui numatyti pinigus ir visas tas sukasi. Kiekvienais metais mes kažką sukuriam ir po to užsikraunam tą visą infrastruktūrą ir išlaikim ant savo pečių. Nu ir akivaizdu, kad mes jau to nebegalėsim to padaryti, mes nebeišlaikysim. Tai čia, aišku, sudėtingas klausimas, bet kaip šitą problemą sprendžia, ar ją įmanoma išspręsti ir kokie būtų variantai? Nes nu, vis tiek, matyt, vyksta kažkoks biudžeto perdalimas iš tų didžiųjų savivaldybių, kurios tą liūto dalį surenka. Čia šiaip, aš manau, kad tą turėtų spręsti tie vietiniai merai su, ta prasme, politinė valia. Nes jie dabar tą politinę valią investuoja tai, kad jie nori kuo daugiau padaryti. Nes nu, akivaizdu, ar tie rinkimai. Nu, bet vėlgi padaryti, kaip sakėt, jeigu kloji trinkelės ir po to jas reikia apšviesti ir nieko, bet jeigu kurtų kažkokius, nežinau, nu, verslo centrus, inkubatorius, dar kažką, gal tai būtų visai kitokia investicija. Šiaip labai gerą pavyzdį dabar turiu. Kaip tik imsim paskolą, berods 160 tūkstančių, ne, atsiprašau, 120 tūkstančių eurų, kad nesumeločiu, po to dar vėl kažkas į teismą paduos dėl šmeišto. Tai apie 120 tūkstančių eurų imsim paskolą, projekto pavadinimas verslo tiltai. Ten dėja tokia, kad atstatysim tokį vieną apgriuvusį pastatą, kuriame galėsim mokyti 5-8 klasių moksleivius verslo pagrindų. O moksleivių turit? Moksleivių dar šiek tiek yra, bet man labiausiai įdomu tas, kas juos mokys. Kai aš paklausiu per tarybos posėdį, kas tuos mokinius mokys, nes, na, akivaizdu, negalim tarybos norėjai teiti mokyti biznio vaikų. Tai pasirodo, kad juos mokys apie 10 mokytojų, kurie praeis kursus. Tai yra mokytojai iš vidurinių mokyklų, iš gimnazijų, galės pereiti kažkokius kursus ir mokyti vaikus verslo. Tai iš tiesų, na, yra juokinga, kai pagalvoja, kiek mes dėsim lėšų, po to visą tą išlaikysim. Ir kokį rezultatą gausim, tai aš nežinau. O tai nepaprasčiau būtų vietinių verslininkų prasimūšusių kažkaip tai pabandyti? Mes turim verslo mokyklą. No. Tai galima buvo ten, tai mes kėlėm tą klausimą. Niekas nekreipė dėmesio, čia suprantyt, bet tas ir yra, kad kai yra politinė valia, tai opozicija, kurioje aš esu, galim mes ten, nu, kiek norim užduoti klausimų, kiek norim būti racionalūs, logiški tiesiog. Mes iškeliam tos klausimus, kad jie būtų tiesiog iškelti, kad po to nesakytų, kad mes nieko nedarėm. Bet čia reikėtų matyti žiūrovus apšviesti. Yra toks juokas, kad kas Varėnoje yra
poziciją. Tai yragi verslų žmonės iš verslios partijos. Nu kaip, jie dabar nėra iš jokios partijos, jie vat 19 metais, kai buvo rinkimai, pasinaudojo tą komitetų bangą. Tai jau nebėra liberalų sąjūdžio nariai. Jok, ten taip yra. Čia toks platesnė šiek tiek tema, jeigu apie konkrečiai Varėnos valdžią. Ten yra taip, kad po to Eligijaus Masiulio skandalo, jis berods 2016 įvyko, tuometinis meras, jisai buvo išrinktas su liberalų sąjūdžiu. Na, manau, suprato, kad gali būti nekokios perspektyvos dalyvaujant su partija, kuri turi šešėlį, daug oponentų gali straukti tą kortą ir taip toliau, nes tuo labiau, kad dabartinis meras jis juk nebuvo eilinis toje partijoje, jisai buvo net numatytas kaip šešėlinis krašto apsaugos ministras. Čia dabartinis meras? Taip, dabartinis meras. Taip, jisai buvo vienas pagrindinių liberalų sąjūdžio žmonių. Tai netgi man tokia mintis kyla, kad, kaip pagalvoji, tikrai turėjo žmogus žinoti, kas vyksta partijoje. Ja, tai čia panašiai kaip kito didmiesčio meras, kuris nieko nežinojo, nors prieš tai filmuodavo reklamose su tais, kurie viską žinojo. Taip, tai čia labai patogu būna apsimesti, kad aš nieko nežinau. Tai vat grįžtant prie tos temos, tai 19 metais meras dabartinis turbūt nusprendė, kad su liberalų sąjūdžiu gal prastesnės perspektyvos įkūrė komitetą. Tame komitete suėjo visi, kurie tuo metu buvo išrinkti su liberalų sąjūdžiu ir mano žiniomis, aišku, kas nėra 100%, nes tiesiog mes negalim patikrinti, kas yra dar partijoje, kas nėra. Didžioji dalis tų tarybos narių, kurie dabar sudaro valdančiąją daugumą, jie vis dar yra liberalų partijų. O aš taip, šito niuanso nežinau, ar galima būti ir partijos narių, ir komiteto narių Lietuvoje? Taip, galima. Galima. Galima, nes komitetas iš vis yra toks darinys, kuris neneša jokios atsakomybės. Kodėl aš nemėgstu šiaip visai komitetų? Komitetas sukuriam prieš rinkimus, dalyvavom rinkimuose ir 100 dienų po rinkimų komitetas juridiškai išnyksta. Reiškia, jis neegzistuoja. Partija... Netgi jeigu jį laimi rinkimus, taip. Komiteto nebėra. Ne, komiteto nebėra. Komiteto nebėra, nes toks yra įstatymas, kur leidžia dalyvauti ne tik partijams rinkimuose, nu, Seimo neleidžia komitetams, nesvarbu, bet savivaldos Europos parlamento leidžia dalyvauti ir komitetams, ir komitetas prie 100 dienų po rinkimų tiesiog dingsta, kaip jo niekada nebūtų buvę. Nu, bet tai matyt, tie žmonės, jos jie, vat, kaip čia, tuo atveju partija, kitu atveju galbūt visuomeninės organizacijas ar kažkas. Taip, tai kai buvo, atsimenu, debatai prieš rinkiminiai, kuomet teko debatuoti su vienu iš dabartinių valdančių. Kas nors atėjo į debatus? Kadangi vyko Delfi tai debatai, tai atėjo tada. Tai irgi aš tuo metu paklausiau, sakau, tai kaip čia gaunasi, kad net jūsų ten išdininkas, jūsų visi atstovai rinkimų komisijos yra liberalų sąjūdžių, nu jei, sakau, nu jūs apgaudinėjate rinkėjus. Tada tuometinis jau mano oponentas atsakė, kad mes čia nieko neapgaudinėjame ir kad jis net nemato prasmės atsakinėti į tokius nublėnius, kaip įvardė. Ir buvo įdomiausia, kai rinkimų tą sekmadienį, nes debatai buvo gal 3-4 dienas prieš rinkimų sekmadienis per LRT Gentvilas, liberalų sąjūdžio pirmininkas tuometinis, paklaustas apie Kašėtą, nes matė, kad Kašėta, nu, ten 40, ne, tuo metu buvo gal 52%. Vienu žodžiu, buvo tuo metu rezultatas toks, kad lygtais Kašėta laimi pirmam ture. Ir jo paklausė, nu, tai kokie santykiai bus su Kašėta, kaip čia dabar įskaičiuoti, ar jis kaip liberalas, ar jis jau kaip atskėlęs ir taip toliau. Ir Gentvilas tiesiai šviesiai pasakė, su Kašėta mes niekur neskilom, kitą savaitę jis grįžta į partiją. Vat tokiu tekstu, tai aš įsivaizduoju, kad visi varėniškiai, kurie užibalsavo, kaip už komiteto atstovą turėtų jaustis apgauti. Aišku, po to jau Kašėta suprato, kad čia gali baigtis blogai tokie bajeriukai, tai sekančiam vietiniam laikraštį buvo pareikšta įskelbimas įdėtas tiesiog, kad jis negrįš į tą partiją. Bet čia buvo grinai taktinis toks sprendimas, ne tai kažkoks politinis pasikeitimas, bet grinai taktinis, nes nu ką jau daryt, kai tai prigavo, nes aš jau tada iš karto tą įsikarpiau, kaip sakant, jau paleidau, kad žmonės matytų, nes akivaizdu, kad buvo apgauti, kad aš tikrai neapsirikau sakydamas, kad čia sukūrė komitetą tam, kad tikrai tiki, jog čia nepriklausomumas kažkoks atsiranda dar kažkas. Na, bet fundamentaliai, komitetai turėjo padidinti konkurenciją rinkimuose kažkokių papildomų galimybių vietiniam, nes komitete gali dalyvauti į savivaldoje tik taip, jeigu esi registruotas toje teritorijoje. Tai ne tik komitete, net ir partijos, kuomet sudaro rinkiminius sąrašus, visi dalyviai rinkimuose turi būti registruoti tam rajone. Negali būti taip, kad dalyvauji su kažkokia partija, esi registruotas Klaipėdoje, dalyvauji Varėnoje. Tu turi... Tai kaip tavo oponentas, mūsų bendras pažįstamas, Laurynas Kasčiūnas, esi registruotas tavo? Ne, tai čia Seimo rinkimuose. Seimo rinkimuose tu gali dalyvauti, kurioje nori. Vienmandatė nesvarbu, kur registruotas savivaldoje. Savivaldoje turi būti registruotas ir ten kažkaip pragyvenęs. Berods yra 3 mėnesiai, gal iki rinkimų turi būti užsiregistravęs. Na tai čia yra tas padaroma, jeigu jau planuoji dalyvauti, tiesiog persiregistruoji. Tai gerai, paklausiu tada kitaip, kokie yra pliusai komiteto, nes minusai tai jau čia aišku, tas yra tam tikras
geras įrankis žaisti viešąją nuomonę, manipuliuoti ir panašiai. Ar yra kažkokių pliusų? Pliusai yra tie, manau, kad jeigu, tarkim, yra kažkokia politinė konjunktūra rajone, kuri dažniausiai ir būna, kuomet visi aktyvesni žmonės yra įsidalyję per tam tikras partijas ir realiai laisviem, ten, kitaip mąstantim žmonėm, norintim kažkokių pokyčių, įeiti į tą vat, politiką savivaldos yra labai sudėtinga. Nes jeigu tu pakankamai laiko pragyveni kažkokiam rajone, sakykime, Varėnoje gyvena 21 tūkstantis gyventojų. Tai yra nu, labai mažas kiekis tų gyventojų. Visi, kaip sakant, vieni kitus pažįsta. Ir va tas toks naujo atėjimas į politiką per senus darinius yra sudėtingas, nes nu, kas nori kažkokį naują įsileisti, dar šiabėje pakėlis. Nu, visi supranta, kam tos konkurencijos. Tai komitetai suteikia galimybę dalyvauti va tiems, kurie turi kažkokią idėją, Ir jie nenori saistyti su tom senom partijom. Bet vėlgi yra kita problema, kaip yra sudaromi tie komitetai. Varėnos atveju. Yra 25 tarybos nariai. Pagal įstatymą komitetas turi sudaryti minimum dvigubai tiek žmonių, kiek yra tarybos narių. 50 visuotinių. 50, nu ir šiek tiek daugiau, nes nu, vis tiek viršaus reikia. Tai jeigu vat, Varėnoj norėtum surinkti 50 tikrai nebijančių, va čia labai labai svarbus žodis, nebijančių. O ko bijot? Aš naiviai klausiu, ko bijot? Na, mes visi suprantam, kaip pas mūsų rajonuose, ne tik Varėnoj, daugumoje Lietuvos rajonų yra su darbo vietom. Yra tikrai gana striuka. Bet aš turim, jeigu negi nėra penkių freelancerių, individualios veiklos, ten, žodžiu, mažųjų bendrijų, uabų, narių, 50 surinkti neįmanoma. Ar labai sudėtinga? Labai sudėtinga, nes nu, visi žinom, kiek Lietuvoje ypač jauni žmonės nori eiti į politiką, nesvarbu, ar tai savivalda, ar tai Seimo rinkimai, nesvarbu. Tiesiog mes visi suprantam, kad politika nevilioja jaunų žmonių apskritai. Tai surinkit 400 močiučių, 12 jaunų ir turi kombinaciją. Tai apie ką ir kalbu, bet realiai įstatymas toks, kad tu turi vos ne surasti žmonių, kurie tiesiog ateis, nes... Nu, 50 surinkti iniciatyvių nebijančių. Vat aš kodėl pabrėžiu tą žodį nebijančių, nes konkrečiai Varėnos atveju, kai mes rinkom komitetą 19 metais. Ir 50 iniciatyvių, tai čia partijas reikėtų perkratyti, ne visos tiek turi. Tai vat ne visos partijos tiek turi, vat apie ką mes ir kalbam. Tai o čia vienas rajonas. Tai vat kai mes bandėm rinkti, tai taip žmonės sutinka tikrai iniciatyvus, norintys daryti, ten pažįstami, turintys savo bendruomenės, patikimi ir taip toliau. Ir kai sekančią dieną gauni skambutį, nu, tai čia vat, man paskambino, čia sakė, kad vat, vyras nelaimės konkurso, jeigu aš dalyvausiu ten rinkimuose ir taip toliau. Na, įsivaizduoja, kokia yra politika. Čia realus pavyzdžiai. Čia realus pavyzdžiai. Supratau, tai matyt, čia šito vietoje reikia klausti apie tą valdymo struktūrą, žodžiu, nes vat, gal trumpai, kai kas nežino, seniūnai yra viena iš tų problemų, kurios skiria, kaip aš suprantu dabar, ten kažkoks konkurso tvarka skiria, panašiai ten... Jo, nu kaip problemų. Čia vėlgi yra pliusų ir minusų šitos tvarkos. Šitoj tvarkoj yra taip, kad konkursas organizuojamas seniūno pareigoms ir administracijos direktorius realiai skiria. Administracijos direktorius yra seniūnų viršininkas. Būna labai nepatogu, kuomet... Administracijos direktorius, ar čia jis nėra renkamas pareigūnas? Ar... Jisai yra renkamas tarybos. Ai, bet tai tarybos daugumą nusprendžia realiai, kas bus administracijos direktorius. Bet realiai tai nėra, nu, jau apie merą pamirštam, bet jis gali netgi būti nekomitetinis ir nepartinis. Gali. Nu, bet tokio vaizdo dažniausiai yra statomas žmonės. Savi, tai, supratau. Taip. Tai administracijos direktorius juos skiria, jiems vadovauja, ta prasme, visa darbų komunikacija eina tarp seniūnus ir administracijos direktorius. Greičiausiai gali būti neišrinktas netgi, bet tapti po to, nu, sakykim, buvo komitete, ten nepraėjo sąrašą, bet dėl savo įtakos tam pažodžiu. Tai vat dabar su ta seniūnų tvarka labai dažnai svarstama, kad čia kažkokia panacėja būtų seniūnų tiesioginiai rinkimai. Taip, tai galima daryti, bet dabar kur yra problema. Kuomet mes rinksim tiesiog į seniūnus, mes turim numatyti ir tai, kad seniūnai turėtų gauti kažkokį biudžetą, kuriuo jie disponuoja. Taip, taip. Nes dabar, vat, kalbėjom apie biudžetą. Mes taryboje nusprendžiam, kiek kiekviena seniūnija gaus finansavimą. Ir realiai mes gaunam kažkokį poreikį į seniūnų, nes jie vis tiek žino, kiek ten, tarkim, konkrečiai ten kelių priežiūrai, apšvietimui, kapų tvarkymui, ta prasme, medžių avarinės būklės pjovimui, beglobių gyvūnų gaudimui, va čia tokios yra bazinės tos ūkinės problemos. Jie žino, kiek visą tai kainuoja, ten gatvių šlavimas, lapų grėbimas ir taip toliau.
mes gaunam jų poreikį, aišku, ne mes gaunam, gauna finansų investicijų skyrius, kuris tą poreikį po to jau sudeda į biudžetą, o ar jis toks, koks įdėtas iš tiesų yra, mes nu, nelabai sužinom. Ar tai nėra viešas dalykas, tai nėra kažkas klausimas? Mes galim kreiptis į seniūną, paklausti, ar tas, kas yra biudžetai, iš tiesų yra jūsų poreikis, bet tas biudžetas iš tiesų yra svarstomas valdančiosios daugumos daugiau rėmuose, po to jis yra atnešamas taryboje, visos tarybos svarstymui ir mes galim užduoti klausimus, bet mes gaunam ten kelias... Jeigu jūsų neišjungia Zoom'e. čia kitas dalykas. Čia kitas dalykas. Ir mes turim realiai keliasdešimt lapų dokumentą, kur yra daug eilučių, daug to prasmetų visokių įstaigų, kurios gauna finansavimą. Tu gali lyginti su praeitais metais, dar su kažko su užpraeitais metais, bet tu niekada nežinai iš tiesų, kokius jie planus turi. Tu turi kiekvieną dalyko įsiklausinėti. Ir va tas būna va, konkretus labai pavyzdys, mes, kadangi su biudžeto ir finansų komitete, mes turėjom pirmą posėdį, kur aptarinėjom biudžetą, turėjom laiko gal 25 ar 30 minučių užduoti klausimus, na tai įsivaizduoja, kai tu turi 50 daugiau lapų dokumentą, ir turėjom galutinį posėdį berods pirmadienį, kur buvo pažadėta užduoti klausimus, leisti užduoti klausimus, kai aš sakau, nu tai atleisti užduoti, iš pradžių nenorėjo leisti užduoti klausimus. Nes kas čia per variantas posėdis negaliu užduoti klausimų, tas ne čia kažkokia... Aišku, mes ten, kadangi dviesi iš opozicijos esam, nu, išsikovojom tą galimybę, mes paklausinėjom, bet iš esmės, nu, kiek galima išklausinėti vat, per posėdžius. Turi eiti pas finansų investicijos skyriaus darbuotojus, klausti. Dar yra tokia politika, kad ne viskas bus atsakyta, nutilėta gali būti. Na, čia yra tokia vidinė politika, kur visi žinom, kad nu, niekas nenori atiduoti informacijos opozicijai. Ne darbuotojai, čia jokių būdų ne darbuotojai kalti. Aš tiesiog jie gaunu kaip nurodymą, kad nu, va, tą informaciją galima nutilėti dar kažką. Neatskleisti iki galo. Nu, čia skamba įdomiai, kaip galima nutilėti informaciją, jeigu yra oficialus paklausimas ir tarybos narys klausia. Kaip oficialus paklausimas, tai taip, bet tu negali atsidėti visko oficialų paklausimą, apie ką aš kalbu. Jeigu nori išsiaiškinti tikrai kokias porą valandų pasėdėti su darbuotojai, kiekvieną eilutę vos neįsinagrinėti, tai nėra oficialus toks paklausimas. Tu ateini tiesiog, kaip tarybos narys pas darbuotojai, pasiklausti kažko konkrečiai. Na ir ką jis atsakys, tai čia jau yra jo reikalas. Tu juk negali niekada už 100% teisybę priimti tų dalykų. Tai grįžtant tada prie pačio valdymo. Tai žodžiu, yra išrenkamas meras, yra išrenkama taryba ir po to vyksta skirstimai. Nu, iš pirmo žvilgsnio demokratijos yra. Taip, bet dabar kas yra su tiesioginiais merų rinkimais nuo 2015 metų? Vat aš visuomet šitą kritikuoju, kai dalyvavau ir Seimo rinkimuose, kuomet debatuose buvo kalba apie savivaldą, irgi kritikavau, pats sulaukiu atgal kritikos, kad atseit aš nenoriu demokratijos, bet dabar aš visuomet rimiuosiu tuo pačiu ir vieninteliu pavyzdžiu. Kai buvo iki 2015 metų tvarka, kuomet merą rinkdavo tarybą. Taryba yra išrenkama visų gyventojų ir taryba viduje nusprendžia, kas bus meras. Dabar yra du atskiri rinkimai. Atskirai mero rinkimai, atskirai tarybos rinkimai. Ir atrodo, demokratijos yra daugiau. Nes gyventojai patys įsirenka merą, taip? Bet anksčiau, kai būdavo, kai taryba išrenka merą, jinai gali bet kada ir patraukti. Užtekdavo, kadangi 25 tarybos nariai, užtekdavo 13 balsų ir meras patrauktas. O kaip dabar? O dabar taryba, nors ir visi 24, nes meras 25, nors ir visi 24 gali pareikšti pasitikėjimą merui, jis neprivalės pasitraukti. Bet gal čia, va čia yra ta tobulintina vieta, ta prasme, o tai kokia yra va šiai dienai, jeigu, tarkim, meras padaro kažkokį rezonansinį dalyką, žodžiu, nu, sakykime, negali jo patraukti STT ar ten FNTT, bet, nu, bet yra nepasitikėjimas. Ką daryti? Kiek domėjausi per dabar jau, kiek, 6-7 metai, kuomet yra šitą tvarką, nebuvo nei vienas meras taip atstatydintas. Tiesiog išrinktas, kiek domėjausi yra vienintelis įmanomas kelias, kaip tai padaryti. Tai yra, reikia, kad teismas nuspręstų, kad meras ten sulaužė kažkokį ten statymą, ta prasme, nu, kad būtų grįžkus ir teismo pripažintas pažeidimas. Ir to neužtenka, tada taryba turi balsuoti už mero pašalinimą. Tai reiškia, kad ta dauguma, kuri iš tiesų yra, būkim biedni, bet teisingi, lojali merui, turi balsuoti už jo pašalinimą. Nu, komiška, bet apkaltos procese irgi vyksta balsavimas, tai tik tiek, kad, pavyzdžiui, koks prezidentas, nu, jis nebūtinai yra susisėjęs su valdančioje daugumo, o čia... Tai visiškai nesusisėjęs dažniausiai, nesvarbu, kad, tarkim, gali būti net ir tos pačios partijos išrinktas, bet jis tuo metu jau yra nepartinis, nes prezidentas jis negali priklausyti jokį partiją. O kaip yra kitose? Gal kažkur kitose valstybėse yra geresnių praktikų? Man šiaip patinka, nu, gal ne apie šitą konkrečiai situaciją dėl mero pašalinimo, bet man patinka Lenkijos modelis bent jau, kur yra trijų pakopų tas savivalda.
Tai yra meras, yra taryba ir yra vietinės tarybos. Tai kaip tai veikia? Yra renkama vietinės mažosios tarybos, tarkim, seniūnijų pagrindu. Mes įsirenkam tiesiog į seniūną, bet ir išrenkam, tarkim, seniūnaitijų pagrindu, dar po vieną seniūnaitėjos atstovą. Bet ar užtiks Lietuvos žmonių? Aš ar jokauju, aišku. Nu, čia šiaip toks, aišku, juokingas, bet visai diskusinis klausimas, ateityje gali ir neužtekti, jeigu toliau tokį kelią eisim. Bet tai mano galo visai būtų teisinga sistema, nes mes dabar imant Varėnos rajonais, yra didžiausias plotų rajonas. Tai aš, tarkim, atstovaudamas Merkinės kraštui, galiu ne iki galo visada žinoti problemas, kurios yra kitam rajono gale, kuris nutolės 50 km. Stipro. Tai jeigu taip ir visą rajoną, tai beveik 70 yra tokių atstumų. Tai įsivaizduok, kokie atstumai, tu ne visuomet gali tas problemas žinoti. Tai kuomet būtų ta trijų pakopų sistema, būtų galima vietoj, tarkim, ir Kinės seniūnėje sudaro ten, tarkim, kažkiek seniūnaitėjų, kiekviena seniūnaitėja įsirenka savo atstovą, kaip dabar yra seniūnaičiai, tas jau veikia iš tiesų, tik seniūnaičiai nelabai kokius įgaliojimus turi. Tie seniūnaičiai visi sudarytų tą seniūnijos tarybą, jei vadovautų seniūnas išrinktas, kuris, mano nuomonė, turėtų būti kartu ir tarybos narys viso rajono. Tai yra, kad grinai būtų politinis postas, nes dabar jis yra valstybės tarnautojas. Seniūnas nėra politikas. Tas man yra labai keista, nes seniūnas, būdamas ne politiku, jis turi spręsti iš dalies ir politinius klausimus. Nes kai ateina kažkokie tai pinigai, kam jau skirti, tada tu galvoji, okei, kam čia vis galima panaudoti. Taip, jeigu tai yra gatvės šlavimas ar vienos ar kitos turi pasirinkti, tai nėra politinis klausimas. Bet yra ir tokių sprendimų, kur gali būti kažkiek politikos, tarkim, ten renovuoti kažkokį tai paminklą. Na, įsivaizduojam, šiais laikais, ypač kultūrinių, kur gali būti tokių klausimų. Bet tikrai taip, ypatingai tokiuose kraštuose, kaip jūsų, ten gali būti visokių problemų. Jo, čia gali būti visokiausių. Tai yra tokių dalykų, kur man labai keista, kuomet mes turim seniūnus, kurie nėra politikai. Tai vat, jeigu seniūnai būtų kartu ir tarybos nariai, dar atskirai būtų tarybos narių išrenkama ir pagal partinius sąrašus, ir tada galim rinkti galbūt ir atskirai merą, bet turi būti numatyti mechanizmai, kaip jį galima pašalinti, ta prasme, kažkokio balsavimo ar dar kažko, bet negali būti taip, kad na, meras yra neliečiamas praktiškai iš rinkų ir 4 metus jisai gali kojas ant stalo susidėti. Tai dabar duosiu tokį klausimą. Ar kas nors iš parlamentinių partijų kelia šitus klausimus į viešumą Seimo lygmenį? Kad tai būtų svarstoma Seimo salėje, ar bent jau už... Nes dabar jau labai reikėtų svarstyti, jeigu norima ateinantiem rinkimam kažką padaryti. Ateinantiem rinkimam net ir nebūtų įmanoma to padaryti, nes įprastai tai yra daromi tokie pakeitimai dar sekantį, nes nu, vis tiek turi pasiruošti. Bet ar kokie? 2 metai? Tai per mažas laikotarpis. Realiai tai yra per mažas laikotarpis, nu, kadangi vis tiek ir gyventojai turi tą informaciją gauti. Įsivaizduokim, kad mes, kurie domėmės, tai mes pagausim tą pačią dieną, kai tik tas pakeitimas bus, o nuo šalių gyvenviečių gyventojai, na, suprantam, kad ta informacija gal ne iki galo domisi, gal nepamatys, na, reikia duoti laiko pasiruošti. Tai aš manau, kad tą kitiem 27-ųjų dabar rinkimams galima padaryti, bet aš, kol buvo vat, praeitą kadenciją, girdėjau tik tais tarp atskirų Seimo narių tokio pasipiktinimo, kurie ypač iš regionų yra išrinkti, kad šita sistema yra neveikinti, kad ją reiktų keisti, na, bet mes žinom, kad dažnai tai, ką reikia keisti, lieka nepakeista, o ko nereikia, tai būna pakeičia. Tai žodžiu, nėra tokio, kad būtų galima pasakyti, kad kažkuri partija advokatavoja kažkokiam projektui, kuris būtų game changeris. Dėl to tiesioginių seniūnų rinkimo tas yra kalbama, bet kiek žinau, tam nepritarė seniūnų visą bendruomenė. Nes yra seniūnų asociacija visos Lietuvos. Ir Merkinės... Kaip jie gali pritarti, jeigu jie tasme yra elemento, kuris dabar veikia nariai ir jas demontuotų? Ne, gal ne dėl to. Aš manau, kad dauguma seniūnų, kurie tikrai tinkamai dirba, kurie turi bendruomenės pasitikėjimą, tuos rinkimus lengvai laimėtų. Čia nėra tai didelė problema. Čia tikrai ne šitoje vietoje reikėtų ieškoti kažkokių atsakymų. Aš manau, kad jie tiesiog supranta, kad jeigu mes nieko daugiau nekeisim, va tik tais. Tik tais. Tiesioginių seniūnų rinkimus pakeisim, padarysim tokius. Jie supranta, kad va tada jie tikrai taps politikais ir va kai valdžioje rajono bus ne tavo partija, tada bus labai labai sudėtinga įsimušti va tuos reikalingus net ne kažkokiem šiaip tau svarbiam projektam, bet tiem baziniam dalykam. Nes... Nu, bet gal jie tasme tada jungtųsi į partijas, kurios turi potencijos žodžiu, ir taptų normaliais politikais? Na, žinai, tas jungimasis pagal tai, kad tave situacija priverčia jungtis. Aš nemanau, kad tai yra labai siektinas dalykas. Aš manau, kad na, mes, jeigu jau jungiamės į politinę partiją, mes pirmiausia turim ne
iš reikalo tai daryti, o idėjinio kažkokį pagrindą. Tai gali būti susiję ir iš reikalo, ir idėjinis. Visai gali būti, aišku. bet tai beje, Lietuvoje ir yra ta problema, kad dažniausiai tas ir būna, kad iš reikalo yra jungiamasi, nes tos idėjinės politikos, tai taip, aš čia dabar kalbu, kad galbūt čia seniūnai turi būti politikais ar dar kažkaip, bet nu, mes žinom, kad tos tikrosios idėjinės politikos na, nėra baisiai daug. Čia aišku, turbūt mano palaikytojų ir kadangi pats esu nacionalinis susivienimo narys, tarpė nesulauks didelio pritarimo, bet aš manau, kad Lietuvoje iš tiesų yra dvi idėjinės iš tiesų partijos. Na, tai aišku, mūsų partija čia kaip kas vadega pakel, žinai, ir Laisvės partija. Ta prasme, tai yra mūsų visiškai antipodas, visiškai idėjiniai oponentai, bet ta prasme, aš bent jau tai matau, kad nu, jie tikrai kažkokią idėją atstovavo. Nu, kiek aš tą idėją nepritarčiau? Aš sutikčiau galbūt, kad kažkokio idėjiškumo yra, bet yra versija, kad idėjiškumo yra už to stovi verslo interesai ir yra tam tikrų argumentų pagrįsti. Aš manau, kad tai yra absoliučiai teisinga idėja, ta prasme, ten yra ir idėjinių žmonių, kurie atstovauja tą idėją, taip jau yra ir Seime, tikrai idėjinių, mes žinom apie ką kalbam, kurie ten atėjo tikrai iš idėjos, o ne iš biznio interesų turbūt, bet yra ir tokių, kurie ten na, tikrai tik tais ir ieško galimybių, kaip čia ką nors prasukti, kaip senais gerais lygos laikais. Tai pagrįžkim dar šiek tiek prie piniginio klausimo, nes ir seniūnų atveju yra biudžeto klausimas. Aplamai biudžeto prasme, ką daryti, kad tie biudžetai nu, nedidėtų skolos, deficitas ir ar čia trūksta skaidrumo pagrindinė problema, ar čia trūksta kažkokio perskirstimo, kur čia yra bėda? Čia tas perskirstimas, na, tai irgi iš esmės gaunam pinigus iš valstybės švietimui. Tai yra pagal mokinio krepšelį, tai ten to perskirstimo kažkokio nelabai kažką ir padarysi. Tai mokyklų konsolidacija nelabai, jums patinka toks dalykas? Konsolidacija nėra kažkokia didelė problema, iš esmės. Jeigu iš rajono neišvažiuoja mokykla. Vat dėl konsolidacijos, jeigu jinai apie piniginį aspektą iš tos pusės, konsolidacija gal net ir būtų geriau, nes tie mokiniai iš esmės dažniausiai niekur nedingsta. Uždarai vieną mokyklą, tie mokiniai pervažiuoja į kitą. Tas krepšelis mokinio lieka, jis tik naina kitai mokyklai. Taip, bet jeigu mokykla kitoje teritorijoje, tada jau atsirado. Jeigu kitam rajone, tai taip. Ta prasme, jeigu kitam rajone, tada tu prarandi. Bet savivaldybė yra atsakinga už visą ūkinį išlaikymą. Tai kiekviena mokykla, net ir mažiausiam kaimelį, kur turi 50-60 mokinių, gali kainuoti virš 100 tūkstančių eurų per metus. Tai yra šildymas, darbuotojai, valymas, vanduo. Yra tas juokas, kad ten kartais būna daugiau pagalbinio personalo negu mokytojai. Tai čia ne tik juokas, bet... Čia tokia realybė visą. Du metus jau man būnant taryboje, vienus metus nebūnant, sekančius jau buvau, du metus buvo laikoma viena mokykla, kur buvo 12 ar 13 mokinių ir 14 mokytojų. Dar yra, o kur dar visi ūkvedžiai? Tai čia, tai sakykim, jo, čia valytojai tie visi kiti, tai čia dar priedo, bet na, kai yra 13 mokinių ir 14 mokytų, na, žiauriai atrodo. Nu, čia mieste žiūrint, gal ta problema atrodo labai keista, bet jeigu vyktų kažkoks tinklo reformavimas, nu, tarkim, vat, iš pačio rajono, kokias galėtų atsirasti pasiekmes, tarkim, gyventojams, kiek toliausiai reikėtų vežti savo vaiką. Labai geras pastebėjimas dabar kaip tik 5 metam ir planą turim patvirtinti ugdymo pertvarkos. Tai šiuo metu vat, ir yra viena mokykla, kurią politinė valia visiškai primesta bandoma likviduoti. Mhm. Jinai pakankamai toki, būtent tos seniūnijos vienintelė aplinkui, ten 30 km spindulį vienintelė mokykla beveik. Ir problema tame, kad mes suprantam, kad ją reikėtų kažkaip keisti, nes ten dabar yra pagrindinė mokykla, kur reikia 8 klasės. Tos klasės yra jungtinės. Kokybė, šis doktorkim, 5-6 klasės sujungtos, na, kokybės nelabai gali užtikrinti. Tai čia yra tas labai didelė problema. Mes suprantam, kad taip, kaip jinai iki šiol veikia, mes jos nebegalim laikyti. Bet dabar, kai pagalvojame apie pradinukus, kuriems gali tekti apie 35 km į vieną pusę kasdien važiuoti. Bet tai gal reikia tik tai tos vyresnius atmušti, o pradinukam palikti tai, mokyklą? Tai vat mes ką ir siūlomės nuo pozicijos ir pateikėm pasiūlymą, kad taip, mes suprantam, kad ta mokykla jau kaip veikia iki šiol veikti nebegali. Mes ir siūlom ne ją likviduoti, o reorganizuoti. Tai yra iš pagrindinės padaryti pradinę.
Nes galėtų mokytis pirmų, ketvirtų klasių mokiniai prieš mokyklinukai, iki mokyklinukai, ten tie visi mažesnėjai. O ką darys su patalpom ir tuo išlaikymo kaštais? Tai va tas ir yra, kai mes uždarysim, visiškai ten mūsų žinimis vis tiek veiks prieš mokyklinio ir iki mokyklinio ugdymo grupės ir vis tiek mes tą pastatą turėsim šildyti. Mhm. Nesvarbu, ar kiek ten mokinių vis tiek šildymą, nu vis tiek reikia palaikyti toks, koks jisai yra. Ir tie kaštai mums bus. Tai mes ir siūlom, kam kankinti tuos pradinių klasių mokinius juos tampyti ir skiriam tas pačias lėšas, papildomai pasamdyti reikės du mokytojus. Nes vis tiek tos pradinės klasės bus jungtinės. Pirma, antra, trečia, ketvirta. Pradinėse klasėse taip, tai nėra gerai, bet tai nėra taip blogai, kaip tampyti tokius atstumus kiekvieną dieną vaiką. Nes bus tokių vaikų, kuriems reikės po 70 km suvažinėti per vieną dieną. Prasme, 5 dienas per savaitę. Ir taip kasdien. Na, aš nežinau, ar tai... O savivaldybė, tarkim, turi šai transportą, ar šį tėvų iniciatyvą, ar čia... Yra tie geltoniai autobusėliai, bet mes jau pradėję gvildenti šitą temą, sulaukėm iš gyventojų tokių atsiliepimų, kad jau jie gauna tokių žuomenų, kad gal net nebus kuo vežioti. Tai taip, gali tėvai patys važiuoti. Yra tokių tėvų, kurie gyvena tos aplinkinėse gyvenvietėse, kurių vaikai eina į tą mokyklą, jie važinėja dirbti į Varėną, jie gali nuvežti, bet yra tokių, kurie negali nuvežti. Tada juos reikia vežioti, bet nesvarbu, ar tėvai veža, ar autobusėlis veža, ar dar kažkaip. Bet vis tiek tas atstumas nesikeičia. Buvo pasiūlymas, gali mokiniai gyventi bendrabutį. Bet tai dabar pirmokas gyvens bendrabutį. Ta prasme, jam su tėvais reikia būti daro ne bendrabutį. Aš dabar neįsivaizduoju, jeigu turėčiau, tarkim, pirmoką vaiką. Žinai, Nes čia gal labai tinka pagal tas naujas visas koncepcijas, ten, jau ugdymo, švietimo. Jo, bet čia tai gal net ir daugiau senosios koncepcijos, nes anksčiau būdavo tas, kad, tarkim, iš atokesnių gyvenviečių atvažiuodavo vaikai ir gyvendavo bendrabučiuose. Bent jau atmirkiniai tai tikrai veikia. Pradinukai. Ten berods visų klasių, žinau. Aš dabar tiksliai nepamenu, nes ten jau realiai, kai aš jau atsimenu visus tos dalykus, tai jau ten buvo tai internatinė mokykla tuo metu vadinasi, tai ten jau nebuvo labai daug mokinių, bet ankstesniais laikais ten buvo labai... labai internatizuoti mokyklas. Tai, internacionalizuoti. Skamba rimtai. Skamba rimtai. Pabandykim tada dar kažką tokio šiek tiek kitai pasižiūrėti tą... Yra va, tos ūkinės problemos savivaldos, čia matyti visiems aišku, kad reikia daugiau tų galimybių jas išsispręsti vietoj greičiausiai, jeigu ir biudžeto klausimai išsprendžiami, bet šalia to dar atsiranda tokie kokie nors bendra valstybiniai reikalai, kur kartais mano manimu iš šono žiūrint savivaldybės žiūri iš savo daržo ir aš vaiduosiu čia vieną pavyzdį, kuris nu, toks rezonansinis čia buvo ir jūsų apylinkė, ir Žemaitijai. Yra kažkoks poreikis valstybinis, kuris savivaldybėje nėra galbūt nei pirmo, nei antro svarbumo. Jie žiūri iš tos informacijos kiekio, kuris yra pateiktas, ir aš kalbu čia apie poligono klausimą. Mhm. Ir vat, nu čia aplomai su krašto apsauga dažnai yra tie dalykai pastebimi, kad atimti iš krašto apsaugos, duoti švietimui, vat, tokie dalykai. Supriešinimas. Jo, dirbtinis supriešinimas. Tai vat šiuo atveju yra ten... aplinkos apsauga pastatoma, yra pastatoma ten vos ne, aš skaičiau ten jūsų rajone vieną straipsnį jūsų mero ir labiausiai man patiko komentarai po straipsnį, ten buvo žodžiu, tai tipo, sukurs darbo vietų, kažkas ten sakė, nu tai ten jau išplūdo visus tuos, kurie galvoja, kad čia įmanoma darbo vietų sukurt, bet sako, tai kokias vietos bus, gilizų rinkėjai ar bėgantys taikiniai, žodžiu. Tai, ne, nu tai man... nereiktų vertinti tokių komentarų rimtai čia. Aš suprantu, kad visai smagu būna tokias paskaityti ir man sukelėtų. Nu. Bet va, kaip tokias problemas spręs, kurios iš principo perauga savivaldybės ribas ir savivaldybė galbūt nemato, naudos bendraja prasme, ten kas mus puls, žodžiu, arba ten vėlgi tokie palyginimai, ruso poligonas buvo blogai, tai amerikono poligonas bus blogai, žodžiu, tokios banalybės, kurios, kaip vat šitos vietas spręsti dalykus, kai susikerta tokie ūkiniai, pragmatiniai siauriai interesai su platesniais? Čia turbūt reikėtų iš dviejų pusių žiūrėti. Vienas yra kaip vietos bendruomenė nori, nes mes visuomet akcentuojam, kad na, tikrai svarbu, kaip vietos ten gyvenantiems žmonėms atsilieps. Konkrečiai Varėnos atveju, kuomet buvo ten paleistas tas gandas, kad galimai viena iš galimų vietų yra Varėnos rajonas, kad įsikurs poligonas. Tai
pradedi galvoti tada, o kaip tai paveiks vietinius gyventojus. Nes labai nemaža dalis dirba turizmo sektoriai, tiesiog iš to gauna pajamas ir taip toliau. Tai yra tiesiog susijęs su vietos gamta. Jeigu, tarkim, ten yra poligonas, jau vis tiek yra trukdžiai kažkokie, nes ir keliai jau ne visi prieinami, ir technika kažkokia juda ten važiuoti, jau nepatogu. Labai nemažai žmonių dirba miško gėrybių perdirbime, rinkime vasaros metu. Bet čia, man atrodo, žmonės pamiršta dar vieną dalyką. Vat aš paimsiu pavyzdį, amerikonai grasinosi išeiti iš Vokietijos, ten mažino pajėgas ir vienas iš pagrindinių pasipiktinimų buvo, kad tokia darbo žmonių infrastruktūra bus suardyta, kur vietiniai gyventojai dirba ir gali užsidirbti. Ar tikrai vietinių gėrybių rinkimas ir žodžiu... Ne, aš nelyginau šitą dalyką, aš tiesiog sakau, į ką reikėtų atsižvelgti, nes nu, mes negalim pasakyti, kad vienas dalykas yra absoliučiai svarbus, kitas absoliučiai nesvarbus. Taip, yra kažkoks rangas problemų, kur vienas problemos sprendimas yra skausmingas kitiems, bet ta prasme, jis yra ta problema yra svarbesnė, aš tą suprantu. Bet kitas momentas yra, kad taip, kažkur tas poligonas vis tiek turi būti. Taip, galima kalbėti. Nu, yra tokių, kurie mano, kad jo iš vis nereikia. Jo. Neįsigilinę į problemą, negirdėję, kas čia daroma. Galbūt mes žinom, kad ten Lietuvoje kiek ten 7 biros poligonai dabar veikia. Ja, bet jie labai skirtingų dydžių, pajėgumų ir galimybių. Kai aš šitą klausimą išgirdau, aš domėjausi tuo, nes aš žinau, kad galų galia ateis laikas, kai jau reikės diskutuoti, tai ta informacija nori, nenori, tu renkiesi. Bet aš suprantu, kad reikia to didesnio poligono, ten biros numatyta, kiek ten 150 kvadratinių kilometrų kažkas tokia. Labai didelis. Jo, didelis. Nu, man atrodo, kad atitikmuo yra tik tai Rukla, gal Pabradė. Man atrodo, kad būtų ne didesnis. O visi kiti ten yra nykštukiniai poligonai. Taip, ten yra labai siauros specifikacijos tie poligonai. Tai čia būtų daug didesnis. Aišku, labai sudėtinga ta būtų mūsų rajone padaryti, nes dabartiniai įstatymai neleidžia nieko daryti saugomose teritorijose, nacionaliniuose parkuose, rezervatuose. Bet įstatymus Seimas matyt galėtų šiek tiek koreguoti. Bet na, įsivaizduokim, kaip tada visas tas susidėtų į tą vaizdinį, kuomet mes čia kovojam už New Green Deal ir taip toliau, ir mes pakeičiam įstatymus, kurie... Nu, ne visi kovoja už New Green Deal, ir ten irgi yra tas met tokių... Yra, bet sakykim, kad dabartinis naratyvas yra toks, kad Lietuvos dabartinė vyriausybė yra už tai. Bet vyriausybė tikrai taip. Taip. Tai vat, kai mes visą tą susidedam į vieną paveikslą, mes suprantam, kad tokių įstatymų priėmimas, kur mes apsaugą kažkokių saugomų teritorijų sumažinsim, na, aš nelabai suvedu, kuomet mes kalbam apie žalią politiką. Aš, aišku, nesigilinčiau dėl Varėnos ten lokacijos, aš ten neįsigilinęs tą landšaftą, ar būtų kažkur teritorija, kuri nesikirstų ten su rezervatais, su draustiniais ir panašiai, bet, nu, matyt, poligonas kaip toks turi dar ten kažkokią ir strateginė, esame, pozicija, kuris turi būti, jis negali būti bet kur. Yra tokių minčių, kad paimkim pačią blogiausią žemę, ten pastatykim poligoną, bet jis galbūt ten netlik savo funkcijos. Tai čia tai yra tie dalykai. Pirminio atveju, kuomet Žemaitijai norėjo, tai ten kaip tik ir buvo, kad viena iš geriausių žemių norėjo paimti, ten to prasme tie laukai dirbami derlinga žemė. Žemaitijai tikrai ne geriausia žemė. Geriausios žemės yra, esame, Suvalkijoje ir centrinėje Lietuvoje. Kalvotoje Žemaitijoje geriausia žemė. Nu, ten nėra kalvoto. Ta prasme, tas plotas, kurie norėjo rengti, ten nebuvo toks jau kalvotas, kaip pavyzdžiui... Ne aplink Šatlėje rengė. Ne, šiaip, jeigu apie tą žemės prastumą, tai taip, būtų Varėna geriausias variantas. Nes pas mus yra Dzūkijoje smėliai. Ne, tai čia vėlgi, tasme, matyti, negali lyginti, kad jeigu negali išauginti runkelio to žemė, tai jinai yra prasta. Galbūt jinai, tasme, ten yra miškas, ten yra kita įvairovė. Tai tas atsiriame, kad ūkininkai, kurie užsiima žemės ūkį, jie mato tik tais vieną problemą. Kas užsiima miškininkystę, mato kitą problemą. Ir vat, kai reikia suderinti visų interesus, vat tada net ir savivaldoje prasideda tikroji politika. Nes, tai čia ir yra. Nes čia atrodo ūkinis klausimas, kur bus poligonas. Bet iš tiesų tai čia yra politika, nes daugybė interesų tiek verslo, tiek bendruomenių, tiek žemdirbių, tiek ten miškininkystė, kas susieima įvairūs interesai ir kaip jūs visus suderinti. Na, čia aš manau, kad nėra stebuklingo recepto, kad visiems būtų gerai. Čia vis tiek bus kažkas, kas nukentės, be abejonės, bet vat, politikų ir yra darbas toks padaryti taip, kad nukentėtų mažiausiai žmonių ir tie, kurie nukentės, kad nukentėtų labai labai mažai.
Kuo mažiau, kiek įmanoma. Jo, tai čia klausimas, į kurią pusę reikia judėti, ar daugiau savivaldos, ar mažiau savivaldos, nes jeigu būtų mažiau, matyt, tokį klausimą būtų galima labai prastai išspręsti. Taip, tiesiog nuleis sprendimą iš viršaus, o nu gerai, ten protestuokit dar, ką nors darykit, va, kai buvo, tarkim, su Ševronu labai seniai, ten Žemaitį, kuomet buvo protestai, kad ten užterš vandenį ir taip toliau, ten ta technologija skalūnų. Tai jeigu būtų buvę tokia tvarka Lietuvoje, kad savivaldos praktiškai nėra, na, nuleido, žinai, Seimas ar ten vyriausybė iš aukščiau ir viskas. Nors, žinai, viskas vyksta, ten jūs galite su plakatai, žinai, mojuot, nu, jūsų teisė, žinai. Tai aš nemanau, kad tai yra kelias. Aš manau, kad daugiau savivaldos yra geriau, bet, nu, ta savivalda neturi būti tokia, kur žmonės yra nuperkami darbo vietomis. Šantažu. Dar kažko, nes dabar, na... Čia... Bet, va, va čia va, paminėti gerą dalyką, kaip jos išspręsta, prasme. Jeigu pats paminėt pavyzdžius, kai žmonėm paskambina, sako, jūs konkursas, ten jūs darbo vieta... Jeigu jūs negali dalyvauti, jo, jūs nedalyvaukite, viskas tvarkoja, bet jūs nedalyvaukite. Ir tada tas žmogus sako, nu, ką man tos problemas? Taip, čia taip, paprasti būtiniai dalykai žmogaus gyvenime. Netgi ir dabar taryboj, dabartiniai, čia vėlgi aš vaikštau ten peilio ašmenim kalbėdamas, ne, ten galėčiau dabar prie kiekvieno žodžio galėčiau pridėti galimai, žinai, kad tik tai būtų nuomonė ir visa kita, bet tai yra nu, vieši dalykai. Nemažai yra tokių tarybos narių, kurie balsuoja taip kaip reikia dėl to, kad yra... tam tikri reveransai jiems padaryti, kažkokios darbo vietos, kažkokie pasiūlymai, dar kažkas. Na, mes tą žinom, visuomenė tai žino. Bet vat, kas keišiausia, kad visuomenė iš dalies tai tinka. Nes blogai yra tas, kad nėra matoma alternatyvos. Visuomenė jau gajus tas mąstymas, na gerai, su šitu meru vyksta tai, atiskitas meras. O kaip jis pajungs visą tą aparatą savo valdžiai? O kelintą kadenciją jūsų meras? Antra. Tai... O mero kadencijos yra apribotos? Ne. Neapribotos. Ne. Dabar Lietuvoje galima... Turim gimęs ten tokių, jo. Galima, nu, gerai, logiškai, man 15 kadencijų, 60 metų, vat nuo 20 iki 80, žinai, 60 metų, 15 kadencijų atpilt merų ir niekas įstatymiškai tau to uždrausti negali. Tai yra žiūro ir čia dar labai svarbu paminėti ir yra žiniasklaidos klausimas, nes... Nacionaliniu lygmeniu, tai taip, ta žiniasklaida gal jinai iš dalies ir pučia į vieną pusę, bet vis tiek tos nuomonių įvairovės gali rasti, nu, kažkiek bent jau. Vat Varėnos rajone konkrečiai, tai vat yra vienas iš pagrindinių laikraščių, kuris vadina nepriklausoma. Aš beje, šitą pastovį kartuoju nepriklausomas ir labai jie pykstam manęs, nors aš tik cituoju, kad jie yra nepriklausomi, jis taip teigia. Na ir pasižiūri, kuomet yra spausdinami straipsniai, galimai kritiški straipsniai apie mero aplinką, kurie dažniausiai būna vis tiek išsukami, kad čia viskas yra tvarko, viskas labai gražu. Kuomet spausdinama apie poziciją, tai ten negailima epitetų iki, sakykime, etikos atpažydimo, žurnalistinės etikos pažydimo ribos netgi taip pat galima pritempinėti. Bet čia reikia jau žiūrėti finansus. Kiek laikas susijęs finansiškai su... Taip, tai vat ką noriu paminėti, kad... Dabar, kuomet mes finansų ir investicijų skyriaus vedėjos teigimu viskam finansavimą mažinam 30%, viešinimui ir ryšiams su visuomenė, kas aišku yra ir viešinimas laikraščiuose, skelbimai, padidinam berods 50%. Susimoka, žodžiu, laikraščių iš gerus darbus. Žinai, jeigu taip rimtai, tai paėmus šių metų, nu, kiek 2 mėnesiai praėjo, dabar vasario 24, ne? Tai buvo kokie 10 numerių, tai 7 buvau aš paminėtas, nu, ne pačiuose geriausiuose spalvose. Tai, žinai, aš nemokamai tą gaunu. Nemokamai reikia, nereikia mokėti. Ja, tarp kitko pasakojo man vienas Seimo narys, kaip vietinis laikraštis jam išstatė sąskaitą, jisai sako, kad, nu, tipo, tokių nėra galimybių. Tai po to jisai sekančiam numerį, kur ten buvo kažkokia šventė, ir jis stovėjo nuotraukos šone, buvo nukirptas. Dar kartą nukitas jis įsigudrino, sakė, tada sako, aš jau padarau išvadą, kad reikia eiti į vidurį sambūrio, tada neturės kaip iškirpt. Bet, sakė, tada bandė imti rakursą iš šono, žodžiu, kad jo nesimatytų per galvas. Žodžiu, vyksta... Tai per tuos pačius Seimo rinkimus, kuomet pristatinėjo kandidatus, čia labai buvo toks man nemalonus atvejis, kuomet buvo mūsų 14 kandidatų, po 7 kandidatas kiekvienam numerį pristato 2 numerį. Ir visų nuotraukų... Tau neužteko vietos? Geriau jau būtų neužtekę, kaip pagalvoji. 7 kandidatai, 6 nuotraukos, na, iš VRK paimtos normalios, o mano nuotrauka tokia, na, kad taip, jeigu nepažinočiau, žinai, aš galvočiau, kas čia per narkomanas. Dar, žinai, ištampyta ta nuotrauka padaryta taip, kad ten tikrai
nu, galim ir nepažinti žmogaus. Ta prasme, bet sutiktum gatvėj, pasimtum tą laikraštį, nu, nesuprastum, ar čia tas pats žmogus. Aš skambinau, klausiu, tai jie ten viską aišku paneigė. Techninė klaida, sakė. Ne, mes nieko nedarėm, čia taip visą tą nuotrauką taip ir buvo. Viskas tvarkoja, tik tais bėda, kad kai gavau tą PDF failą, atseit, kurį siunčia, tai ten ta nuotrauka buvo graži. Bet kai atspausdino, at kažkodėl visų nuotraukos tokios pat kaip PDF failio, o atspausdinta mano buvo... Bet vėlgi, laikrašiai, tai gal opozicijai reiktų savo laikrašį turėti, tada būtų... Kaip, čia žinai... O kiek laikrašio aplamai yra? Du, ir realiai vienas yra pagrindinis, kitas, na, trigubai mažesnio tiražo, tai jie akivaizdu, kad mažesnį pasiekimumą turintis. Bet, ta, žinai, opozicijos laikraštis, tai automatiškai, kai yra opozicijos, tai jisai yra politizuotas. Žmonės į jį žiūri jau kaip į politikų kažkokį tai turinį. Ne, tai jis nebūtinai turi priklausyti opozicijai, bet asmenų... Tai aš suprantu, ką tu turi omeny, bet vis tiek, jeigu mes dabar nusprendžiam kažkaip netiesiogiai patys, bet per trečiuosius asmenis naują kažkokį laikraštį išleisti, vis tiek tai būtų vienas dalykas priimtas kaip... kažkoks siekis įtakoti jau viešąją erdvę iš politinės pusės. Antras dalykas, na, tokiam senstančiam ir jau pakankamai senam rajone kaip Varėna, Varėnos rajonas, yra per daug sudėtinga tokią naują prekę, naują ženklą įnešti. Bet tas sen, paklausiu kitaip, ar senas ženklas ekonomiškai išsilaiko? Ar jis išsilaikytų be tų savivaldybės dotacijų, kurias gauna žodžiu? Čia jau yra... gal labiau diskusinis klausimas, žinai, aš neturiu ten finansinių tų ataskaitų, kažko sunku pasakyti. Mano nuomonė, kai aš kiek matau kiekvienais metais, kaip mažėja vis tas tiražas traukiasi, na, sudėtinga turėtų būti. Ta prasme, jie dar, aš manau, išsilaiko, kaip sakant, ten po paskutinių brūkšnių nėra, žinai, minusiukų, bet nėra ilgas laikas turbūt reikalingas, kad ten jau gali ir pradėti rodyti. Tai minusiukai, nes ir natūraliai mažėja skaitytojų, nes skaitytojai dažniausiai yra vyresnio amžiaus, jie dėl natūralių priežasčių nyksta. Išeina. Taip, išeina, jų mažėja. Tie nauji jauni gyventojai, jeigu išseniau gyvenė, jie nelabai tą popierinę spaudą skaito. Jie visas tas naujienas dabar Facebook'e, internete visur gauna. Jiems nereikia tos spaudos. Tai perspektyvas turbūt miglotas. Tai aišku, šiuo metu tas puikiai veikia. Tai gal dar yra kažkokių problemų, apie kurias mes čia nepašnekėjom ir vertėtų, tasme, žiūrint į savildą ne tik taip vat, lokaliai, bet iš tų lokalių pavyzdžių gal yra kažkokios bendresnės problemos, kurios visur yra, ką dar reikėtų paminėti. Tai problemos gal visur yra ir panašios, ta prasme, dėl tų finansų, dėl to, kaip yra renkama, kas renkama, bet... Pagrindinė problema gal yra ta, kad dabar mes, ne tai, kad mes, bet apskritai visi steimai, kiek aš paminu, kalba apie daugiau savivaldos, daugiau galių žmogų ir taip toliau. Bet tas dažniausiai lieka tik kalbom, nes mes neturim jokios nacionalinės politikos, kaip žiūrėti regionus. Kalbėkim dabar gal ne apie kiekvieną atskirą rajoną, apie regionus, apskritai. Nes mes visuomet akcentuojam regioninį politiką, va čia va išrinkit mus, čia va skirsim dėmesio su valstiečiais. Labai labai konkretas pavyzdys, 16 metais. Jeigu viskas, ką jie žadėjo, būtų įgyvendinta, tai dieve, dabar regionai būtų ir tik klestėję. Žydėtų. Taip, žydėtų. Na, bet ką jie įgyvendiname, žinom, čia neverta aptarinėti, bet... Tos tikros regioninės politikos aš nemačiau ir vat konservatoriai žadėjo. Ir aš irgi nematau kažkokių tai ten bent užuomazgų, kad kažkas keistusi. Dabar yra regionai palikti likimo valį, jūs ten tvarkykitės taip, tos europinės lėšos, jos ateina, iš jų kažką gali padaryti. Bet taip, kad pasižiūrėti kompleksiškai, kodėl vat vieni rajonai dar kažkiek įsilaiko, dar bent... Ta gyventojų kaita ant nulio laikosi, kiti yra minus 500 ir net daugiau per metus. Kaip tą problemą spręsti? Nes ją spręsti reikia ne taip, kad vyriausybė ten suformuluoja idėją, Seimas priima įstatymus ir vat Varėnos rajonui kažką padaro, žinai, vat jis klestėt pradeda visi kiti toliau miršti. Čia reikia kompleksinio sprendimo, kažkokio vieno bendro vardiklio, ką mes darom su regionais, ar mes iš tiesų tampam ten. Išjungiam šviesą. Taip, galbūt, gal taip, pripažinkim, tai yra vienas iš galimų variantų, kad mes gal taip paskutinis išjungsim šviesą, žinai, išvažiuosim į Vilnių ar ten į Ūsienį. Nes čia yra viena tokia koncepcija, kur mes turėsim tuos vadinamus 2,5 miestą, tai yra Vilnius, Kaunas ir pusė Klaipėdos ten gal vadinamą pusė miestą. Aišku, čia klaipėdiečiai, kad žiūrė dabar jau viskas jau išjungia ką tik šitą. O ką šiauliečiai ar panevėžiečiai?
Gerai, tavo variniškiai, ką? Aš jau šviesą išjungiu. Ne, čia kalbant rimtai, tai mes suprantam, kad yra tikrai reali problema ir kad mes einam į tą variantą, kad okei, dabar mes džiaugiamės, kad 20 metais buvo teigiamas gyventojų tas balansas. Mes, bet kur jisai susisloksniavo? Taip, kur jisai susisloksniavo. Taip, biškiai paaugo Šiauliuose, Panevėžy, aišku, Klaipėda, Kaunas, Vilnius čia ir taip jie augo, bet visuose tuose regionuose, vat kaip Varėna, Alytus, Marijampolė, Utena, Mažeikiai tie patys, na, čia visą Lietuvą, tai paimkim, ten yra Mažeikiai. Bet ką tiem regionam daryti? Čia aš prisimenu, kažkada diskutavau šiek tiek su vat, paminėtos partijos vienu iš atstovų, tokio, gerokai kitokio, matyt, žandro, kalbu apie Tomą Tomiliną, tai jis ten visokių futuristinių idėjų turėjo, kad galima čia nuvežt, galima ten pigiau gyventi, ten pasatyti gamyklas, ten dar kažką. Čia daugiau bet, planinės ekonomikos gal tokia idėja. Ne, nu, tasme, netgi jeigu priimti tą idėją, kad kažkokie privatus investuotojai kažką statytų, ar čia yra realu, ta prasme, kad kažkaip va taip va būtų galima išvystyti tą infrastruktūrą, kad tarkim aš gyvenu, tasme, nežinau, dirbu ten Varėnoje, ten man yra šalia kažkokia gamykla, ten atsiranda pramogos, atsiranda traukos centrai. Nu, ar čia nėra iš utopinės ir tiesas? Ar nepaprasčiau yra, nežinau, palikti ūkininkus, turistus, žodžiu, o visus kitus kažkaip tai... Išvežta, ne? Kur išvežt? Pas meškas nori pasakyti? Reislokuoti, žodžiu. Jo, perkelti. Gerai, gerai. Nėra tai utopinės idėjos, vat Seimo rinkimuose mes turėjom suformulavę kelias idėjas, kaip galima tiem regionam padėti, nes mes irgi buvom iš tų, kurie advokatavo, kad regionus reikia gaivinti, bet nenorėjom būti tiek, kad gaivinam, bet kaip nesako. Vienas iš mūsų pasiūlymų buvo toks, kaip jau svarstytas ir netgi norėtas įgyvendinti Seime, yra tas, kad valstybės institucijos yra labai koncentruotos Vilniuje. Aš manau, kad tam tikras paslaugas, kurias suteikia Vilniuje galų gale tik tai sakyti. Švietimo ministerija į Varėną, kultūros ministerija į Druskininkus. Ne tik apie ministerijas, yra labai daug visokiausių departamentų, šiaip visokių įsteigėlių, kurios irgi teikia paslaugas, bet jos neteikia taip, kad žmogui. Jos atlieka kažkokį darbą, bet jie atlieka kompiuterių. Aš manau, tą darbą yra įmanoma padaryti lygiai taip pat Alytui, kaip yra įmanoma padaryti Vilniuje. Bet jeigu, specialistai gyvena Vilniuje, tie, kur dabar dirba, kaip jie persikels į Alytų? Tai nebūtina specialistus perkelti. Aš tikiu pilnai, kad Alytui yra specialistų, kurie gali tą padaryti. O tas specialistas, kuris darbą turėjo Vilniuje, ta prasme, jam galima pasiūlyti kitokią pobūdžio darbą. Tiesiog mes negalim koncentruoti viso to į Vilnių, nes valstiečiai turėjo tą pažadą, kad mes perkelsime daugiau va, šitų valstybinių darbo vietų aš regionus. Aš neseniai kažkada jau prošoną mačiau kabo lentelė Žemės ūkio ministerija Kaune, žodžiu. Bet... Na, tai čia blėni visiškai. Kiek ten yra to darbuotojų? Čia net tiek svarbu, bet ką jie padarė, realis statistika rodo, kad jų kadencijos metu Vilniuje tų valstybės darbuotojų padaugėjo. Valstybės tarnautų realiai daugiau Vilniuje. Čia matyti inercinis procesas, kuris tiesiog vyksta. Jo, bet jeigu tai deklaruoji, tai tu gali kažkokiu priemonėm imtis, kad tai pakeistų. Prasme. Tai yra politinės valios dalykas. Ir kitas dalykas, vat, ką gal ir Tomilinas... Politinės valios ir kadrų. Prasme. Tai kadrai turi turėti politinę valią. Na, taip, bet vat, kaip tos kadrus su politinė valia sujungta čia... Taip, jeigu... vat, tada ir atsiranda vat, idėjinis klausimas, ar mes į partijas einam iš reikalo, nes ten galimai perspektyvas kažkokios, ar mes norim partijose idėją kažkokią atstovauti. Jeigu valdytų partija, kuri atstovauja idėją, jo, bet jeigu jinai neturi, čia vienas iš tų dalykų, kur čia aišku biškai nukrypsta nuo temas, bet vis tiek jau sveika šiek tiek nukrypt. Tasme, politinė partija, jeigu jinai turi tik tai geras intencijas, bet tasme, yra tiek biurokratijos Lietuvoje, kad norint ją, tasme, netgi po viršutinį biurokratą paskirti tasme, savo tą idėją, nu, čia reikia turėti partijos turi būti masiškesnės. Kad jos, tasme... Čia nėra mažųjų partijų galiams, ta prasme, čia tu gali būti Seime, tu gali norėti labai inicijuoti. Čia kol kas Lietuvoje yra tik viena partija, kuriai pavyksta tos kadrus sukontroliuoti. Aš nereklamuosim jos čia, dabar. Čia visi supras, apie ką kalbam, bet čia nėra tas, kad ta partija dėl to, kad jinai turi galios į savęs dabar, čia yra praeities dalykai. Ta prasme, yra sistema, kuri sukurta daug anksčiau ir ta sistema važiuoja. Ja, pradžioje buvo dar dvi partijos, kurios konkuravo, dabar viena jau numirė tas metai. Jie patys nusižudė. Čia diskusijų klausimą. Mano nuomonė, jiems padėjo nusižudyti. Galim sutart turbūt. Tai grįžtant prie tos Tomilino idėjos, kad galima ten kažkas, aš neišgirdau iki galo, ten nepasakai, bet ką mes siūlėm, tai yra, kad tarkim, įmonė nori kurtis Vilniuje. Mes galim pasiūlyti, kad jūs kurkitės, labai pasakysiu, grei Varėnos rajone, jūs galit kurtis Varėnos rajone, mes subsidijuoti galim
tam tikrą darbuotojų skaičių. Tarkim, kad jūs mokat 1000 eurų į rankas, bet jums iš tiesų tai kainuoja 500. Čia kaip labai toks grubus pavyzdys. Mm-hmm. Taip pat veikiančios įmonės gali perkelti savo veiklą į rajonus, tarkim, į Mažeikius kokius nors, ir tikėtis, kad 5 ar ten kažkiek metų galės nemokėti jokių mokesčių. Bet va čia vėlgi klausimais, kiekis žmonių ir specialistai, tasme, ar tikrai įmanoma, tarkim? Tai nebūtų daroma mechaniškai, kad va, mes juos perkeliam, o tada jau kai perkelsim, jūs ieškokit. Ta prasme, žiūrėt pagal, kaip sakyti, veiklą įmonės, aš manau, kad nemažai įmonių, kurios veikia Vilniuje, gali veikti kažkur prie Panevėžio. Aš nesakau, kad mes turim kažkokiam kaime įmonę statyti. Aš tikrai sutinku, kad galima kur nors šalia miestų traukos centrų užmiestyje pastatyti ir vat, žmogui, kuris gyvena kokiam nors artimam miestelį netoli. Dabar man kilo idėjas, pasiūlot Vintedui persikelti Elito žodžiu. Ir ne, nu, būkim realistai, to prasme galim juokauti, to prasme daug galim pasiūlyti, kad nu visas maksimas į vieną miestą sukelkim. Ne, čia paprašiau, būtų esame darbuotojai galbūt surastų, užtektų miestą. Galbūt, jeigu viskai Vilnių perkeltumėm, bet aš manau, kad tikrai galima vat, į kokį nors miestelį, kuris yra 20 km ar ten 10 km nuo Panevėžio, pastatyti gamyklą ir į ją galėtų važiuoti. Na, 20 km važiuoti į darbą šiais laikais yra tikrai niekas. Taip, taip. Nes aš kaip pagalvoju, vat aš iš Laisvės prospekto važiuoju į Saulėtekio alėją, vat kur dirbu. Tai dabar, aišku, karantinas, eismas mažesnis, bet aš žinau, kad kai yra įprastas eismas, aš važiuoju apie 30-40 minučių. Tai iš esmės, aš tikrai vat, iki Varėnos nuo Merkinės, kas yra 30 km, nuvažiuoju greičiau. Ne, tai žinoma, tai ten šviesoforo vienas gal yra, žodžiu. Gal du. Tai va, tai. Bet vat, supranti, vat, Vilniuje tas judėjimas, mes važiuojame miesto ribos, aš net nekalbu apie užmiestį, kad jeigu aš gyvenčiau ten kažkur Avižienius ar dar kažkur, tai ten iš vis yra siaubingai, ten gali važiuoti ir valom. Avižienius būtų patogiau, nes apvažiuotum tada Vilniuje iš kitos pusės. Nu, gerai, gali būti, bet ta prasme yra tokių lokacijų, kur vat, gyveni, tarkim, Vilniaus užmiestyje, dirbi Vilniaus centre na, ir sėkmės važiuojant. Plus dabar dar prisimkim šitą karantino patirtį. Kuomet dauguma tiek darbdavių, tiek darbuotojų puikiai pamatė, kad gali dirbti iš namų. Tai va tas darbas iš namų gali net ir padėti regionams atsigauti, nes aš manau, kad... Čia buvo tokių svarstymų ypatingai karantino pradžioje, kad čia atgims regionai. Pat pavyzdžiui, vat, ar pažįsti nors vieną, du, tris verslininkus žmonės, kurie dirba iš namų, gyvena Varėnoje, žodžiu, ten kažkur apie regionę ir... Porą žinau. Bet jie tai... ne karantinas jos įtakojo. Tarsi, tai nebuvo karantino įtaka, bet porą tikrai žinau, kurie taip dirba. Jie iš tiesų dirba kaip ir Vilniui. Jie registruoti ten Varėnos rajoną, ten nušaliam kažkokiam atokiam kaime, jie ten gyvena pastovi. Kai yra reikalas, jie važiuoja į Vilnių. Bet ne taip, kad kasdien važinėtų. Jie dirba natoliniu būdu. Ir aš tikrai, nu, manau, koks tos grafikos dizaineris, ten programuotojas, kažkokias ataskaitas ruošti, dar kažką. Tikrai galima dirbant šitos pačios Merkinės. Aš dabar va, tikrai labai norėčiau galėti taip, nors mano darbas na, yra toks labiau cheminis, pilstyta, prasme, ten kolbas, visą kitą, na, yra rankų darbas. Aš negaliu to iš namų daryti, bet aš tikrai labai norėčiau, va, tarkim, gyventi Merkiniai, kur ten nuostabi gamta, viskas labai faina, išėjai 5 minutės tu miškėsi aplink grynas oras ir taip toliau, ir dirbt, užsidirbt ir gyventi tenais, kad nereikėtų sėdėti Vilniuje. Bet nu, aš tokios galimybės neturiu, bet manau, kad per karantiną labai labai daug darbuotojų pamatė, kad tokią galimybę pilnai turi. Tai žodžiu, regionai nėra dar visiškai miręs reikalas ir juos Lietuvoje būtų galima atgaivinti, mano nuomonė, jeigu būtų... Absoliučiai. Absoliučiai taip, čia tik tais reikalinga daug politinės valios, na ir daug, daug skausmingų sprendimų, nes tikrai pradedant juos, gal jie nėra taip, ta prasme, mirę, kad juos jau reikėtų, kaip sakant, ten, žinai, širdies masažą daryti, ta prasme, bet gaivinti... Degonės kaukės reikės. Gal degonė, dar dirbtinio ten, to ventiliavimo aparato plaučiams nereikia, bet degonės kaukės jau tikrai, manau, reikia, bet... kad visą tą įgyvendinti labai labai daug skausmingų sprendimų ir tikrai nepopuliarių. Dėl ko, manau, niekas jų ir nesėjima. Nes dabar pagalvokim, jeigu šitai problemai spręsti, būtų reikalingi populiarūs ir visuomenį palaikomi sprendimai, na tai čia būtų eilė, kas norėtų juos atlikti. Bet tos eilės nematom ir aš tikrai nemanau, kad čia kadencija kažkas bus padaryta. Nu tai puikina ta optimistinė. Nu, jo, čia optimizmo gal nelabai ištryškau, bet nu... Ne, tai aš realistas. Realybė reiks suvokti. Aš manau, kad
per ateinančius du metus mes dar pakalbėsim ne vieną kartą tiek apie konkretaus rajono problemą, galbūt ir su tamsta, tiek apie šitas problemas. Tai ką, Martynai, dėkui, kad nuo kolų buvo atitraukiam. Biškiai žodžiu prie mikrofonų. Vis tiek aplinką pakeisti. Tai, ir dėkui visiems, kurie ištvėrėt. Ir nepamirškit prisidėti prie mūsų kuriamo turinio tiek Patreon'e, tiek per tiesioginę narystę. Nepamirškit mūsų socialiniuose tinkluose. Ir iki kitų kartų.